Sveiki! Šiandien su jumis sveikinasi iš mūsų naujai atsidariusios parduotuvės Kalvarijų gatvėje 9. Ir šį kartą kalbėsime apie turistinius batus. Taigi, batų rūšių ir jų modelių yra labai daug, bet pagrinde yra išskiriamos 3 kategorijos. Tai būtų aktyvaus laisvalaikio bei pasivaikščiojimo batai, trekingo batai ir alpinistiniai batai. Jie tarpusavyje skiriasi savo pado storiu bei standumu, išorinėmis ir vidinėmis bato medžiagomis bei aulo aukščiu. Paprastesni laisvalaikio batai dažniausiai bus be aulo bei kiek minkštesnio ir plonesnio pado, tam, kad būtų lengvesni ir vėsesni. Kadangi šių batų padas yra kiek minkštesnis, jie bus patogesni kasdieniam naudojimui be didesnių krūvių ar sunkių kuprinių. Taip pat tokie batai gali būti kiek paaukštinto aulo, tam, kad suteiktų daugiau stabilumo vaikščiojant nelygiais paviršiais. Taigi, lengvesni laisvalaikio batai bus minkštesni, todėl leis jums su jais jaustis patogiai, net būnant visą dieną. Tačiau jų minkšto pado gali būti per mažai einant nelygių paviršiumi, todėl visi nelygumai nemaloniai persiduos jums į pėdą. Taip pat, kadangi čiurna nėra įtvirtinta, koja nestovės stabiliai, todėl išlieka galimybė ją pasisukti. Trekingo batai bus sunkesni ir kietesni už laisvalaikio batus, nes yra skirti eiti ilgus atstumus su sunkiomis kuprinėmis. Trekingo batų padas bus storas ir mažai lankstus, tam, kad pėda mažiau vargtų einant ilgus atstumus. Ruošiantis rimtesniam žygiui, jūsų batas turėtų būti pakankamai tvirtas, stabiliai išlaikyti jūsų ir jūsų kuprinės svorį, todėl jo padas turėtų būti storas ir kietas. Taip pat aulas turėtų būti aukštesnis, tam, kad čiurna laikytųsi stabiliai ir jūs jos nepasikreiptumėte. Kadangi batai yra skirti eiti su sunkiomis kuprinėmis, storas jų padas suteiks daugiau amortizacijos ir stabilumo, vaikščiant nelygiais paviršiais. Taip pat dauguma trekingo batų būna armuoti iš šonų ir priekių guma ar storesnė oda, tam, kad mažiau nusitrintų ir nusispardytų į akmenis. Taip pat trekingo batai turės aukštą aulą, kuris suteiks jums daugiau stabilumo, vaikščiojant olomis ar kitų nelygių paviršiumi. Kai kurių batų aulas gali būti šiek tiek paminkštintas tekstilės įsiuvais, tam, kad batas jaustųsi patogiau. Taip pat tokių batų padas bus pakankamai kietas tvirtinti rišamoms katėms. Alpinistiniai batai bus tiesiog tvirtesni ir kietesni už trekingo batus, nes yra skirti ekstremaliom sąlygom. Taip pat jie bus pritaikyti automatiniams katėms dėti. Taip pat visi šie batai gali būti su arba be membraninio pamušalo, kas jiems suteikia neprašlampamumą. Membrana yra tokia medžiaga, kuri yra įsiuvama į bato pamušalą tam, kad batas taptų neperšlampamas. Bet ji taip pat leidžia ir garinti drėgmę iš bato vidaus, dėl ko koja nešunta. Žinoma, batas be membranos tą funkciją atliktų geriau, todėl tokiuose batuose koja prakaituotų mažiau ir jaustųsi vėsiau. Jeigu bato pamušalas nėra membraninis, pamušalui yra naudojama tekstilė arba oda. Nemembraniniuose batuose su odiniu pamušalu koja jausis maloniau bei mažiau prakaituos ir tie batai greičiau džius. Tačiau odinis pamušalas reikalauja daugiau priežiūros. Jį reikės dažniau pavalyti, kad oda nesukietėtų ir nepasidarytų itin nepatogi. Kalbant apie bato išorinės medžiagas, jos būna 2 rūšių. Tai arba pilnai odiniai batai, arba batai, kuriuose oda yra kombinuota su tekstilė. Batai su daugiau tekstilės, jie bus lengvesni, nes tekstilė yra lengvesnė už odą. Taip pat jie bus kiek vėsesni ir geriau garins drėgmę iš bato vidaus bei greičiau džius. Na, o pilnai odiniai batai, jie būtų kiek kietesni ir labiau atsparūs išoriniams veiksniams. Pilnai odiniai batai, net be membranos, patys iš savęs gali visai neblogai saugoti nuo drėgmės. Tačiau membraniniai batai tą funkciją atliks žymiai geriau. Na, o odos būna 3 rūšys. Tai pirmoji būtų lygi oda. Jinai bus kiečiausia ir tvirčiausia bei labiausiai atspari vandeniui, nes nuo jos jis tiesiog nubėgs. Toliau būtų nabukas, kuris bus kiek minkštesnis, bet taip pat labai tvirtas. Na, o dėl minkštumo jis kiek maloniau jausis ant kojos. Ir trečia rūšis būtų versta oda, kuri bus minkščiausia, dėl to ir maloniausia, bet reikalaus šiek tiek daugiau priežiūros. Ja reikės dažniau pavalyti, kad ji ilgiau tarnautų.
Kalbant apie medžiagų ilgaamžiškumus, nereiktų baimintis tekstilės, nes šiuolaikinės medžiagos yra identiškai patvarios kaip ir oda, todėl tarnaus jums tiek pat ilgai. Labai retai turistiniai batai būna pašiltinti, todėl dažniausiai jie bus šilti tiek, kokio storio yra jų oda bei kokio šiltumo kojinę užsidėsite. Yra paplitęs mitas, jog su membraniniais batais negalima nešioti vilnonių kojinių, neva jos sugadina membraną. Tai yra netiesa. Tiesiog vilna yra linkusi labiau į save gerti drėgmę, todėl batas nespėja jos išgarinti ir koja jaučiasi šlapia. Todėl kai kurie pagalvojo, jog membrana tiesiog užsikimšo. Kad to išvengti, galime naudoti sintetinės kojines, kurios nelaiko savyje drėgmės, todėl daug greičiau džiūsta. Na, bet žinoma, esant šalčiui, niekas jūsų nešildys geriau negu vilna. Renkantis tokius batus, labai svarbu yra neišsirinkti per mažo jų dydžio. Todėl labiausiai patartina būtų batus matuoti su storesnė kojinė. Būtent su tokia, su kokia ir eisite savo kelionėje. Storesnė kojinė tokiuose batuose yra reikalinga tam, kad koja mažiau spaustų kietas batas ir ją mažiau trintų bei būtų patogiau. Koja bate turėtų jaustis šiek tiek laisvai. Turi likti truputį laisvos vietos. Kad patikrinti, ar vietos lieka pakankamai, yra toks testas. Reikėtų tiesiog sustumti koją iki pat bato priekio, kad pirštai paliestų bato priekį. Ir tuo metu už kulno turėtų tilpti laisvai užkišti pirštą. Vietos turėtų būti nei per daug, nei per mažai. Taip, maždaug standžiai per pirštą. Kam batas yra reikalingas toks šiek tiek didesnis? Kadangi einant ilgą atstumą koja šiek tiek patinsta, reikėtų pasilikti bate truputį rezervo tam. Taip pat, leidžiantis žemyn nuo kalno, koja šiek tiek pavažiuoja į priekį. Ir jeigu jūsų pirštai remsis į bato priekį, jums tai bus tikrai labai nemalonu ir galite nusitrinti ar net nusimušti kojų nagus. Varstantis batą, reikėtų jį užsiveržti gan stabiliai. Taip, kad visi batraiščio nareliai būtų gan smarkiai įtempti ir jūsų koja jame jaustųsi stabiliai. Taip pat bato nereikėtų perveržti, nes jeigu batą suveržite per smarkiai, tiesiog sutrikdysite kraujotaką ir koja jums gali pradėti tirpti. Užsidėjus batus ir su jais vaikščiojant, jausmas turėtų būti toks, jog kulnas yra įtvirtintas stabiliai, o kojų pirštai yra laisvi ir turite galėti juos pajudinti. Matuodamėsi batus, pabandykite pajausti, ar bato forma yra tinkama jūsų pėdai. Būtinai pasimatuokite kelis variantus ir išsirinkite tą batą, kuris jums bus patogiausias, nes tas jums ir bus labiausiai tinkamas. Taip pat pagalvokite, kam jums yra tas batas reikalingas ir kur žadate jį naudoti. Pasvarstykite, ar batas jums yra reikalingas neperšlampantis, ar geriau be membraninio pamušalo, nes batą naudosite kasdien mieste ir jums labiau bus tinkamas geriau kvėpuojantis batas. Taip pat žinotina yra tai, jog visi batai yra tinkami naudoti visur. Tiesiog specifiškesni, galbūt tiks labiau vienoje ar kitoje situacijoje. Dėl batų priežiūros labai svarbu yra bato neperdžiovinti. Todėl nedžiaukite jų nei ant radiatoriaus, nei prie laužo, nes greitai džiūstantis batas, jisai susitraukia, pradeda trukinėti ir taip jums gali tarnauti daug trumpiau. Batus taip pat galima impregnuoti. Žinoma, naujiems to daryti nereikia, nes jie yra impregnuoti gamykliškai. Todėl nieko geresnio nepasieksite. Jeigu po kažkurio laiko naudojimo matote, kad vanduo į batą pradėjo daug greičiau gertis, galite naudoti impregnatus, kurie būtų tinkami jūsų bato tipui. Taigi, labai tikiuosi, jog atsakiau į visus jums kylančius klausimus, renkantis turistinius batus. Na, o jeigu jų yra daugiau, maloniai kviečiu ateiti pas mus į parduotuvę ir mes tikrai padėsime jums išsirinkti tiek tinkamą dydį, tiek labiausiai jums tinkantį batų modelį. Taigi, ačiū, kad klausėte ir iki pasimatymo kitose video siužetuose.